Darbe atliekamų užduočių krūvis kartais tikrai panašus į akmens ridenimą Sizifo kalnu. Begalė darbų planų, dokumentų ar kompiuteryje stringančių lentelių. Įniršis ir pyktis kompiuteriui nesvetimas daugeliui, tačiau technologijų kaltinimas nudirbti darbų nepadės. Tam, kad stresas neišvarytų iš proto, išmokite minčių valdymo technikos. Jeigu yra daug minčių, tokių keliančių nerimą, pavyzdžiui, dėl būsimo susitikimo, dėl būsimo kažkokio pardavimo, sandorio ar dėrybų, ir yra neramu arba netgi dėl kažkokių asmeninių dalykų, kad eisiu pas gydytoją ir ką man ten pasakys, tai tiesiog, siekiant šiek tiek atsipalaiduoti ir apsiraminti, reikėtų iš to vidinio tokio plano perėti į išorinį. Tiesiog koncentruotis žvilgsniu į kažkokį tai išorėsantį objektą ir savo mintise vardinti, ką matau, ką girdžiu, ką galbūt užuodžiu, ir tokiu būdu įtampa taip pat yra sumažinama. Susikoncentravimas ties viena konkrečia mintimi, tai prilygsta tokiai būsenai, kur žmogus yra kaip ir budrus ir nebudrus. Tarkim, nerekomenduojam darbe arba nerekomenduojam važiuojant automobiliu, nes gali vykti kažkokia tai nelaimė. Pasirinkite, tarkime, ką žmonės dabar nori būti, sveiki nori būti. Tai pasirinkite žodžių derinį, aš esu sveikas, tarkime. Arba kažkokį kitą žodį, ko jūs norite tuo metu. Į ką norite susikoncentruoti, kokią norite mintį palaikyti. Tai ir pastoviai kartoja. Reiškia, susikaupimas, lėtas kvėpavimas, jokie išoriniai dirgikliai jūsų neveikia, jūs norite susikoncentruoti būtent ties tą vieną mintimį. Ir pastoviai kartojat, aš esu sveikas, aš esu sveikas, aš esu sveikas. Galit kartoti tą dalyką įkvepiant ir iškvepiant. Įkvepiant pakartojam, iškvepiant pakartojam.